Esame istorinėje Lietuvos Respublikos parlamento Seimo salėje, kuriai suteiktas Kovo 11-osios akto pavadinimas. Ši vieta ir data yra labai svarbios Lietuvai ir visiems, kuriems rūpi laisvė. Kodėl? Kiekviena valstybė, kaip ir žmogus, turi savo gimtadienį. Dėl istorinių aplinkybių Lietuva turi net 3 tokias svarbias datas – gimtadienius. Pirma data, kai prieš daugiau nei 700 metų Lietuva paskelbta karalystė. Antra data, kai daugiau nei prieš 100 metų, 1918-aisiais, Lietuva po ilgų nelaisvės metų atgimė kaip moderni demokratinė valstybė. Trečiasis gimtadienis, kai 1990-aisiais šioje salėje paskelbta apie nepriklausomos Lietuvos valstybės atkūrimą. Taigi valstybė atkurta parlamente, čia, kur mes dabar ir esame, valstybės institucijoje, atstovaujančioje Lietuvos piliečiams ir renkamoje balsavimo teisę turinčių žmonių. Ta vėlų 1990 m. kovo 11-osios vakarą šioje salėje buvo atkurta Lietuvos valstybė. Kaip tai įvyko? Kovo 10 dieną vakare susirinkę demokratiniuose rinkimuose išrinkti asmenys, vadinti deputatais, nusprendė, kad rytojaus dieną Lietuvai ir pasauliui bus pranešta apie Lietuvos nepriklausomybės atkūrimą. Kovo 11 dienos vakare čia žengti žingsniai priartinę žmonės prie ilgai laukto tikslo. Pirmiausia, pakeistas parlamento pavadinimas. Parlamentas pradėtas vadinti Lietuvos aukščiausiąją tarybą ir netapatinamas su svetima valstybe Sovietų sąjunga. Aukščiausiai tarybai vadovavo profesorius Vytautas Landsbergis. Skelbti apie valstybės atkūrimą nebuvo smagu, kai salėje kabėjo seni su atgimstančia Lietuva nesusiję valstybės simboliai. Todėl netrukus žengtas antrasis žingsnis. Nutarta, kad nuo šiol valstybė vadinsis Lietuva, o ne Lietuvos Tarybų Socialistinė Respublika. Netrukus senasis herbas uždengtas audeklu. Dabar jo vietoje matome didelį vytį. Jį pagal garsaus skulptoriaus profesoriaus Juozo Zikaro piešinį sukūrė dailininkas Kęstutis Balčikonis. Tiesa, mūsų oficialioje simbolikoje tai yra herbe ir istorinėje vėliavoje, kurią galite matyti šioje salėje, vytis šiek tiek kitoks, su pakelta žirgo uodega. Atėjo laikas žengti svarbiausią žingsnį – skelbti Lietuvos valstybės nepriklausomybės atkūrimą. Apie 10 valandą vakaro prasidėjo balsavimas.
kiekvienam deputatui išdalytos kortelės su jo vardu ir pavarde. Balsavimas vyko šalia kovo 11-osios salės esančioje vitražo galerijoje, čia, kur ir esame. Galiausiai 22:44 paskelbta, kad niekam nebalsavus prieš, Lietuvos valstybės nepriklausomybė vėl atkurta. Esant pakiliai nuotaikai, salėje iškelta didelė Lietuvos valstybės vėliava trispalvė, iškilmingai sugiedotas Lietuvos himnas. Taigi, šioje salėje paskelbta, kad beveik po 50 metų į pasaulio žemėlapį sugrįžta Lietuva. Jau daugiau nei 30 metų vėl esame laisvi. Galime klausyti mums patinkančios muzikos, keliauti kur norime, skaityti mėgstamas knygas. Tačiau reikia prisiminti, kad laisvė yra trapi. Ją reikia saugoti ir dėl jos stengtis.